Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Tai va, sveiki, žinių radio klausytojai. Seimas išėjo vasaros atostogų ir atostogauja. Kaip girdėjau, nori ir ilgiau atostogauti. Sėkmės jiems, o mes būtent apie tai ir pašnekėsime, ką gero šitas Seimas padarė, kokius pažymius valdžiai rašo verslas. Ir apie tai šiandien kalbėsime su Daliu Gedvilu, Lietuvos pramonininkų konfederacijos prezidentu. Gerą dieną, Daliau. Labą dieną. Ir Rūta Skirienė, Lietuvos investuotojų forumo vykdomąja direktorė. Labą dieną, Rūta. Labą dieną. Rūta, tai gal nuo jūsų pradėkim, jūs žinau, esat netgi visą įvertinę valdžią pažymių prirašę, tai papasakok mums apie šitą valdžią, šitą Seimą, ką gero, ką negero jie padarė. Na, vertinimas toks, tai yra, nėra kažkokia tai metodinė medžiaga, kaip įvertinti vieną ar kitą Seimo žingsnį ar sprendimą, bet mes turim investuotojų pasitikėjimo indeksą, kurio tai yra būtent vadovų apklausa, kurios, reiškia, vienu iš praeito ketvirčio dalių ir buvo įvertinti, reiškia, kaip veikia Seimas. Na ir išvedus bendrą tokį vardiklį, gavom, kad kažkokiu stipriu septynetu. Galėjo būti ir žemesniu, bet spėjo darbo kodeksą priimti, kas buvo labai svarbu investuotojams. Nežinau, ten, aišku, kaip su to darbo kodeksu, kadangi ilgai užtestas, tai gal ten jį reikės ir greitai perdarinėti, bet iš esmės kai kurie sprendimai, tie, kurie, na, kurių tikėtasi, tai yra urėdijų tam tikra reforma, švietimo tam tikri žingsniai reformos link, darbo kodeksas, poveikio aplinkai vertinimas. Įstatymą. Irgi priimtas, na, taip, kaip pasakyt, galėjo būti geriau, bet vis tik kažkokia tai pažanga padaryta, tai todėl ir tas skaičiukas toks septyni. Septyni. Toks vidurkis. Septyni. Vidutiniokai tokie. Aišku, gerai, apie gal detalės pašnekėsim vėliau. Daliau, ar jūs kažką panašaus vertinat, štai va, investuotojų forumas septynetą rašo? Pramonininkų konfederacija turi visą eilę komitetų, kur svarsto naujus siūlymus vyriausybei, mūsų Seimui. Ir kada buvo formuojama šitai politiniai daugumai mūsų parlamente pasiūlymai, kada vyriausybė kūrė savo veiklos programą, pramonininkų konfederacija teikė savo siūlymus ir mes vertiname to kampu, kiek buvo atsižvelgta arba teisės aktai, jeigu buvo priiminėjami parlamente ar vyriausybėje, mes žiūrėjome, kiek jie koreliuoja su mūsų siūlymais. Tai iš tikrųjų galiu pasakyti, kad programa, kurią pateikė vyriausybė ir buvo patvirtinta, parlamente tikrai kelia daug lūkesčių ir mes galvojame, kad jeigu bus įgyvendinta bent dauguma tos programos punktų, tai tikrai bus šaunu, nes dalis mūsų siūlymų, pramonininkų konfederacijos siūlymų, būtent buvo įrašyta į vyriausybės programą. Dabar ar galėtumėm šiandien kažkokiu balų įvertinti, aš galėčiau, ko gero, pasakyti verslo bendruomenės, kuri yra susivienijusi pramonininkų konfederacijoje, kad ko gero mūsų parlamentas apšilo ir pabandė prisitaikyti, nes netikėta dauguma suformuota mūsų parlamente, matyt, tik apšilinėjo ir pratinosi prie politinių intrigų, prie žaidimo taisyklių ir galvojame, gal todėl nebuvo kokybiško daug darbo, o buvo daug diskusijų tuščių, daug emocingų pasisakymų, bet realiai, galėjo būti daug geresnis rezultatas, jeigu nebūtų sugaišta laiko apšilinėjant ir suprantant politinio žaidimo taisyklės. Tai aš galvoju, kad šiandieną turbūt reikėtų vertinti kaip apšilimą ir jeigu testinumas šito darbo bus ir rudens sesijoje, mes tikimės, kad pokyčiai bus greitesni ir ypatingai žinant, kad Tarptautinis valiutos fondas pasisakė dėl būtinų struktūrinių reformų dėl laiko, kuris tikrai senka labai greitai ir manau, kad tiek parlamentas, tiek vyriausybė turi didinti spartą tų pokyčių, nes kitaip
nebus įgyvendinta nei 30% tas, kas buvo užsiplanuota. Na, aišku, galima pajokauti, jeigu čia buvo tik apšilinėjimas, tai bijau, kad padarys, kai jau sušils. Bet čia gal mano ciniškas vertinimas. Bet gerai, nebūkim cinikai, pabūkim pozityvus. Gerai, tai kokius vat, geriausius darbus, nežinau, išskirkim geriausius darbus. Na, išskiria, aišku, pirmą tą patvirtintą valstybinio universiteto optimizavimo planą. Ir darbo kodeksą. Kaip vieni tokių prioritetų, investuotojai seniai pasisakė visą laiką, kad labiausiai laukiama reforma yra darbo santykių reforma ir aukštojo mokslo reforma. Taip pat pakankamai teigiamai vertina sprendimus dėl valstybės valdomų įmonių efektyvumo didinimo. Net 84%. Tuomet, kai pasako, kad reiškia sieks tą daryti, tai 84% investuotojų vertina teigiamai. Aišku, jeigu tai pažiūrėti iš tų darbų, nu, stambiukas padaryta, tai kaip ir sakiau, darbo kodeksas, mokslo reforma, miškų, vis tik įvykęs sprendimas, nors čia buvo visokių baimių. Na ir kaip sakiau, sutrumpintas vertinimo procedūros poveikio aplinkai vertinimo. Okay, tai žodžiu, penki dalykai. Tokie mokslas, darbo santykiai, valdys. O kritiškiausiai vertinama, man atrodo, čia spėk iš trijų kartų. Prieisim, mes šitoje laidos dalyje esam labai pozityvus. Tai daliau, Rūta sako, kad geri dalykai buvo aukšto mokslo reforma, darbo santykių pakeitimas, valdiškų įmonių efektyvumo didinimas ar užsinorėjimas įdininti urėdijos ir poveikio aplinkai vertinimas. Gal jūs galite kažką kitką išskirti? Aš galvoju, kad su Rūtos kai kuriais paminėtais punktais pramonių konfederacija pilnai sutinka, ypatingai dėl valstybinių įmonių pertvarkos. Jau kažkada buvom minėję, turbūt ir žinių radio laidoje, kad šiandieną prikurta daugybė tiek viešųjų įstaigų ir valstybinių įmonių, kur yra pažeidžiamas verslo teisinis saugumas, kada verslo įmonės turi konkuruoti su valstybinėm įmonėm, kurios gauna dotacijas ir ko gero turi išskirtinės teisės nekilnojamo turto naudoti ir darbo priemonės ir jos konkuruoja su verslu, tai pokyčiai priimant įstatymus dėl tų valstybinių įmonių pertvarkos, dėl privatizavimo arba reorganizavimo tikrai yra pozityvus ir teigiami ir pramonių konfederacija vienareikšmė mano, kad būtent šitas teisinis reguliavimas buvo svarbus verslui ir yra, manau, kad geras darbas tos koalicijos. Dabar dar vieną turbūt reikėtų paminėti, kad buvo pokyčiai dėl užsieniečių įdarbinimo, didžiulė žmonių dalis Lietuvos piliečių emigravo ir šiandieną verslas susiduria su didelė problema darbo jėgos, kvalifikuotos darbo jėgos stygiumi ir su paprastinta tvarka įdarbinti užsieniečius, nu, yra verslo vertinama kaip geras žingsnis ir galvoju, kad tai skatina, nu, gamybą plėsti, investuoti į pajėgumų didinimą ir eksporto didinimą, kas valstybei kuria pridėtinę vertę. Manau, kad tai, ko gero, daugiausiai diskusijų sukėlė klausimai, be abejonės buvo rezonansiniai klausimai, kur galbūt ne tiek parlamentui mūsų, kiek vyriausybei, pavyzdžiui, kur buvo skandalų nuskambėjęs statybos leidimo sustabdymas investuotojui, kuris investuoja Vilniuje, didžiulės daro investicijas ir stabdo, tai verslas turėjo didelius lūkesčius, kad parlamentas parodys politinę valią ir priims greitus sprendimus pertvarkant instituciją, sakysim, nacionalinę žemės tarnybą. Tačiau, matyt, tos lūkesčius įgyvendins, kaip sakau, po apšilimo, galbūt vėliau ir laukime pertvarko šitoj srity. Be bejonės buvo labai daug diskutuojama dėl lobizmo įstatymą, kurį priėmė, bet mes manome, kad nu, jis turėtų didesnį aiškumą ir skaidrumą turėti. Manome, kad dėl valstybės informacinių išteklių konsolidavimo arba pokyčių nu, nebuvo dar. Gerai, prieisim gal prie to. Aš tik vat labai gerus visi dalykus paminėjo, bet aš specialiai pabūsiu tas provokatorius ir sakysiu, na gerai, aukštojo mokslo reforma. Nu, jokia reforma kol kas nevyko, yra pašnekėjimas, kad kažkas bus daroma. Mes ir sakom priimti sprendimai, kurie leis pradėti. Tada taip laukiama reforma. Tas pats urėdijom, na taip,
kažkoks persilaužimas vyko, bet kol kas dar nei viena urėdija nereformuota, niekas nepasikeitė, kol kas dar viskas pasirodė. Mes ir vertinam sprendimus. A, gerai. Tada sakyčiau, darbo santykiai. Na taip, galim pasidžiaugti, nors darbo kodeksas, bet turbūt abu ir aš ir jūs išrašytume visą krūvą kritikos taip. Darbo kodeksui. Tada valstybinės įmonės, aš sutinku, kad matosi pasiryžimas, kad jos veiktų geriau, bet vėlgi galim sakyti, ar kažkas pasidarė. Ne, ir galim prisiminti tos atvejus, kai vat... Nesakyk, vyksta. Nu, geležinkeliuose vyksta pokyčiai. Mes tikrai negalim jų visų įvertinti. Lietuvos paštas, pavyzdžiui, su turto valdymu, na, čia visus labai išgazdino, bet iš tikrųjų tai stengiasi efektyviai valdyti turtą ir tikrai atsikratyti pastatų, kurie jiems per dideli ir... Ir, čia tas rajoninių skyrių uždarymus? Ir tos rajoninių skyrių, ir tos trijų didžiųjų pašto pastatų pardavimas. Tai yra, manau, kad tai yra optimizavimas ir finansinių srautų, ir tikrai žingsniai daromi. Tai žinai, reiktų, norint taip jau labai giliai sužinoti, tai reikėtų tikrai lysti giliau ir žiūrėti detaliau, galbūt ir skaičius, kokią efektyvumą gauna ir ką sutaupo ir panašiai. Bet kad daroma, tai faktas, jau mes visi šitą matom ir žinom. Manau, kad ir tu sutiksi. Ne, tai iš dalies sutiksiu, bet ir priminsiu, kad, pavyzdžiui, savivaldybės įmonių atveju, nors tai yra lygiai taip pat mokesčių mokėtojų atidengimo savybė, tengi buvo didžiulės batalijos ir vienoje vietoje, kur valstybės įmonėms yra uždrausta pirkti iš savų įmonių. Be konkursų. Savivaldybėms tai leido, netgi nuėmė prezidentės veto ir dar buvo didesnis netgi noras, toks dabar yra saugiklis įdėtas, kad jeigu savivaldybė nori pradėti naują veiklą, tai turi gauti leidimą iš konkurencijos tarybos. Nu, maždaug vertintų, kad čia neužsiėmas savivaldybė bereikalingais dalykais. Ir čia buvo noras irgi nuimti šitą tokį išsukti saugiklį paskutiniam dienom prieš Seimą. Na, čia sutinku. Čia ir yra, ir dabar dar labai daug sektorių yra, kur iš tikrųjų konkuruoja privatus su valdišku ir kenčia nuo to. Nes, na, ten gal dotacijų ir neturi, bet... Na, paštas turi. Paštas turi. Daliau, vat jūs paminėjot užsieniečių darbinimą, kad palengvinimo. Palengvino. Tai ar iš tikrųjų palengvėjo, nes ta vat problema, kurią sakot, ar galų gale ukrainiečių darbinimo verslas, na, pripažįsta, galų gale yra net jau lenkiškas serialas apie tai, kaip ukrainiečiai dirba Lenkijoje, mes vis dar baidomės šitų žmonių. Tai vat ar gali trumpiau gal pakomentuoti, kas ten palengvėjo? Iš tikrųjų reikėtų turbūt paminėti ne tą paprastą darbininką, bet reikėtų turbūt paminėti, kad žmogus, kuris kuria didesnę pridėtinę vertę, tai pavyzdžiui, startupų darbuotojams arba registracija startupų ir jų darbuotojams atvykti IT sektoriaus darbuotojams atvykti į Lietuvą ir pradėti verslą arba savo padalinį kurti ženkliai palengvėjo, jeigu įrodai, kad ten, su paprastinta procedūra, jeigu įrodai, kad esi tos srities specialistas ir turi kažkokią tai įdirbį, tai Lietuvoje startuoti su to verslo įgauti gyvenimo ir darbo vizą yra, nu, ženkliai paprasčiau ir, manau, tai yra labai teisingas sprendimas. Tai, ko gero, reikėtų ir pasakyti, kad ūkio ministerija teikdama arba pokyčius, sakysim, vidaus reikalų ministerija, kuris, sakysim, migracijos tarnybas, kuri teikia pokyčius ir parlamentas juos palaimino, tai yra vienareikšmiai geras darbas ir verslas tai įvertina teigiamai. Kas liečia paprastus darbininkus, kvalifikuota darbo jėga, ta, kuri, nu, atlieka nesudėtingus darbus, bet jos trūksta, tai manau, kad irgi supaprastėjo, nes anksčiau laikas, per kurį gaudavo darbininkai atvykti į Lietuvą ir čia teisę dirbti, buvo ženkliai ilgesnis. Reikėdavo ir pusę metų ir daugiau. Tai šiandien reikia pasakyti, kad įmonė, kuri pareiškia paraišką ir nori susitvarkyti, kad darbininkai iš Ukrainos atvažiuotų, yra ženkliai paprastesnė procedūra. Aišku, lenkai turi dar ją supaprastinę. Bet aš galvoju, kad reikėtų vis dėl to galvoti, kad tie darbininkai, jeigu atvažiuos masiškai šičiai į Lietuvą, ar neturės Lietuvos gyventojai, tie, kurie turi darbo problemų, ir ta balansas pusiausvėra turėtų būti tarp galimybės dirbti Lietuvoje, tarp tų kvotų, kurios yra suteikiamos užsienio darbininkam dirbti čia. Ir aš manau, tas balansas galbūt yra. Nepadarėm visai atvirą darbo rinką, mes truputį... Nu, turim saugiklius tai rinkai apsaugoti ir galvoju, kad vis tiek tai yra didelė žingsnis į priekį, nes procedūra užtrunka daug trumpiau ir daug lengviau įgyvendinama. Jeigu verslas neplanuoja ir jau nori rytoj to darbininko, tai čia yra ko gero, nu, galbūt verslo problema, bet galimybė verslui, kuris planuoja savo užsakymus, kuris planuoja kažkokios tai procedūras,
kur jam reikės darbo jėgos, šiandien jis turi galimybę pakankamai kvalifikuotai gerai susitvarkyti darbininkų įvežimą iš trečiųjų šalių. O tai juos įsiveža daugiau dėl to, kad trūksta, ar dėl to, kad jie mažiau prašo? Aš galvočiau, kad yra, ko gero, ir negalėčiau pasakyti vienareikšmiai, kad lietuviai šiandieną yra pigi darbo jėga. Lietuviai, kurie jau ne pirmus metus dirba ūsienyje, turi informacijos klaidą daro Lietuvoje ir sako, kad mes uždirbam tiek, valandinis įkainis tiek, ir kada didelė dalis lietuvių yra išvykę, jie kaip magnetas traukia tos, kurie yra šičia Lietuvoje. Ir tikrai matome, kad vakarų valstybė šiandieną motyvuoja darbininkus daug geriau, o pas mus šiandieną motyvuoti tos darbininkus tokiu pat atlygiu, kaip skandinavai daro, nėra galimybių. Nes realiai yra tam tikros prielaidos, kurios tai neleidžia daryti. Ir galvoju, kad trečių šalių darbo jėga, kuri talkina tą pereinamąjį laikotarpį, kol mūsų, sakysim, ekonomika sustiprės arba bent priartės prie vakarų įsivystymo lygio, tai darbo jėga iš trečiųjų šalių yra pagalba. Nes žiūrėkime taip, kiek kainuoja šiandieną infrastruktūra, kuri jau seniai sukurta vakarų valstybėse, ir kiek kainuoja tos infrastruktūros modernizavimas. Mes matome, kad keliai, elektros linijos, vandentiekio linijos, kanalizavimo linijos, daugybė dalykų, infrastruktūrinių, materialių dalykų, vakarų valstybėse yra sukurta ir jos yra kokybiškos. Gali, nu, sakysim, aptarnauti didelius gamybinius pajėgumus. Pas mus Lietuvoje didelė dalis tų įrengimų arba tos infrastruktūros yra sena ir reikia modernizuoti. Tai visi kaštai, kurie susiję su infrastruktūros modernizavimu, tai gulant mūsų, nu, kaip sakysim, neseniai nepriklausomybė gavusios valstybės pečių ir bandyti verslui konkuruoti su ta infrastruktūra arba su to verslu, kuris vakaruose turi, nu, sakysim, nematė karo ir nematė sovietmečio, tai yra daug sunkiau. Aš galvoju, kad šiandien darbo jėga iš trečiųjų šalių truputį gelbėja, kad mes galime bent pasinaudoję tam tikrų laiko rezervų, bandyti pasinaudoję trečiųjų šalių darbo jėga priartėti prie vakarų valstybių verslo efektyvumo, produktyvumo ir kitų rodiklių. Ar jūsų, Rūta, jūsų būtent vat, investuotojų forumo nariai yra pastebėję kokių palengvinimų tame užsieniečių darbinimui? Jo, palengvėjo, bent jau aš iš karto jaučiu, nes anksčiau gaudavau daug prašymų tarpininkauti, paskubinti, pažiūrėti, kodėl stringa, dabar pastaruoju metu iš tikrųjų niekas nesiskundė. Bet aš tai nelabai suprantu, kai jūs kalbat, kad Lietuvos sena infrastruktūra, tai atvirkščiai vakariečiai visi sako, kad jūs dabar kaip tik tai nauja valstybė, jūs įdiegėt naują infrastruktūrą, pas jūs viskas nauja, o pas mus yra viskas sena ir mums reikia iš naujo gerinti. Tai bet nelabai suvokiu apie kokią infrastruktūrą kalbam. Jeigu kalbėt apie IT infrastruktūrą, tai man atrodo, mes lyderiaujam pasaulyje su visu šituo. Tai čia no, man, gerai, tarkim, čia turbūt skirtingi dalykai. Jo, buvo, gal ne apie tai kalbam. Reikim prie smagesnės dalies, čia trumpai, bet jeigu ką blogo padarė šitas Seimas, jeigu, nežinau, blogiausią darbą galėtumėt išrinkti ar labiausiai, iš kurį kritikuojat? Štai va taip paimt pasakyti, va tas blogiausias, dėl verslo aplinkos aš tokių dabar gal ir nesurašiau, netgi galbūt tam pačiam darbo kodekse rašiau, kur iš tikrųjų ta nekonkuravimo, pavyzdžiui, ta taisyklė, tai yra, na, išskirtinė, tokių niekur nėra, kaip dabar įgaliota. Bet mes iš kitos pusės darbo kodeksą vertinam kaip ir teigiamą žingsnį, kad jį vis tik priėmė atnaujintą. Dėl alkoholio, na, kažką galbūt reikėjo daryti, bet ar tikrai taip reikėjo daryti, kaip buvo daroma, tai didelis klausimas. Ir man toks jausmas, kad vėl lipama ant to paties grėblio. Su tuo pačiu, pavyzdžiui, tavo cukrų. Dėl alkoholio. Tarkim, ar buvo normaliai konsultuojamasi, ar buvo normaliai padaromi tyrimai, kaip veiks, kaip įtakos verslą, kaip įtakos, na, apskritai visuomenės galbūt gyvenimą, ar dar ką nors. Nieko nebuvo to daroma, tiesiog buldozeriniu principu, vaidinant, kad klausomasi. Ministras sako, taigi mes vat kalbamės, tai nesvarbu, kad mes kalbamės, bet tą, ką mes kalbam, jie paprastai, na, tiesiog neklausė. Ir darė taip, kaip jiems atrodė. Kol uždainavo aikštėje rokeriai, tai gal tada kažkiek pasižiūrėjo, kad iš tikrųjų reikėtų ne visai taip daryti.
Ir panašu, kad vėl dabar su to cukrum ar dar kitais kokiais sprendimais, visiškai nediskutuojant iš anksto, nerenkiant jokios ten studijos ar na, kažkaip surenkant nuomonės iš to sektoriaus, iš rinkos dalyvių, kaip tai atrodytų, kaip tai paveiktų. Vėl varoma tokia, žinai, buldozeriu, kad nesiklausant ir nesižiūrint. Tai vat aš ko bijau, kad ne tai, kad tie, negali sakyti, kad ten nu, labai blogas tas sprendimas. Na dabar kaip, nu ką, nu, pirksim vėliau, ar baigsim anksčiau. Na, prasėdo, čia žmonės, kuriems alkoholis nėra problema, jie vis tiek sugeba prisitaikyti. O tiem, kuriems yra problema, šitie ribojimai nieko neduoda. Jie, ta prasme, jie vis tiek toliau geriau ir gers. Tai kad nebūtų taip ir su to cukrum. Tai po to, kas dar tašiniai, riebalai, daug ką galima žmogus aliejai. Taigi čia Delfi paskaitykit. Vieną dieną agurkai gerai, o kitą dieną agurkai nuodas. Tai čia mes galim prifantazuoti labai daug tokių. Daliau, pramoninkai, ką blogo, sakytumėt, padarė valdžia? Jo, iš tikrųjų, ko gero, reikėtų pačią pradžią prisiminti šitos koalicijos darbo. Tai kada buvo formuojami komitetai pačiam parlamente mūsų Seime, tai žiūrėkime, buvo vienas iš pirmųjų žingsnių patį pažangos variklį panaikinti. Informacinės visuomenės plėtros komitetas, jis buvo panaikintas. Ir, nu, liktai tai buvo pasakyta, kad užsims kitas komitetas. Mūsų manimu, kada visas pasaulis, Europa eina skaitmenizavimo, spartinimo ir technologijų, informacinių technologijų vystymosi spartinimu. Tai buvo viena iš esminių klaidų mūsų manimo padaryta ir galvojame, kad šiandieną informacinių išteklių konsolidavimas ir kiti dalykai, duomenų apsaugos, asmens duomenų apsaugos, sakysim, tų pačių technologijų taikymas, švietimo sistemos edukuojant žmonės, kur informacinių, sakysim, išteklių arba programinės įrangos naudojimo galimybėmis, kad apmokyti mūsų žmonės, kad daryti švietimą telekomunikacinę arba informacinių kažkokių technologijų galimybių kažkokį viešinimą. Aš manau, kad tai buvo viena iš pagrindinių klaidų, kur to nereikėjo daryti, o atvirkščiai. Reikėjo svarbinti šitą komitetą ir valstybės modernizavimas būtų nuėjęs daug spartesnių tempų ir galvoju, kad teisės aktų prieimimas būtų ko gero recenzuojamas, ar šitas teisės aktas tikrai yra šiuolaikiškas, ar jis atitinka šiandien skaitmeninimo visą filosofiją arba tendencijas. Nes pažiūrėkime, toliau buvo priimtas viešųjų pirkimų įstatymas. Ir kada vienam iš komitetų priiminėjant šitą arba svarstant šitą įstatymą, aš paklausiau, pakelkit komiteto nariai, kurie, pavyzdžiui, per Amazon ar, sakysim, per kažkokį tinklą esat pirkę elektroniniu būdu prekes. Aha. Tai jūs galite įsivaizduoti, mes priiminėjom teisės aktą. Pala, o kiek buvo? Kažkoks procentas buvo, kas nors, kas tai aš siūliau, kad grįžtant prie teisės akto reguliavimo, neliktų nei vieno asmens, kuris nepakeltų tą ranką. Aš tai siūliau, tada sakiau, kvalifikaciniai reikalavimai, ekonominio naudingumo kriterijų klausimai ir viešųjų pirkimų įstatymas būtų priimtas daug kokybiškesnis vertinant informacinių technologijų galimybės. Tai šiandien aš galiu pasakyti, kad klaida panaikinant komitetą, kuris ko gero galėjo būti inovacijų ir valstybės reformos kaip vienas iš kokybės vertinimo rodiklių. Antras, kad mes toliau einame, nu, tokių, kaip sakyt, standartinių, primityvesnių kelių, priminėdami teisės aktus, kurie nevertinami modernizmo keliu, arba ne to, kad ten kažkokia tai, sakysim, smart, kažkokia tai informacinių technologijų panaudojimo keliu įgyvendinant vieną ar kitą teisės aktą. Tai, kaip sako, vienas iš pavyzdžių yra viešųjų pirkimų įstatymas, kuris galėtų veikti, eliminuojant žmogiškai faktorių, subjektyvumą, kuris galėtų veikti panaudojant tam tikrą programinę įrangą, kur šiandieną pasaulis prekiauja, parenka prekes ir mes turime gerą pavyzdį. Pavyzdžiui, atėjo start, kaip Uberis į mūsų valstybę, pažiūrėkime, net mokesčius padeda surinkti. Tai tada kyla klausimas, ar informacinių technologijų plėtros ir panaudojimo klausimas valstybėje nebuvo pristabdytas, priimant
komitetų struktūrą mūsų parlamente. Okay, paskutinis klausimas, mes turim baigti. Vat ateinantį sesiją, rudens, jūsų prognozė bus geresnė ar blogesnė? Čia reikia, kaip sakant, ruoštis blogiau gyvensimą ar geriau? Galbūt apie valdžią. Manau, kad bus sudėtinga. Mes irgi planuojam, kaip visada, tradicinį renginį, naujas politinis sezonas. Žiūrėsim, kokias temas paliesim, bet žiūrint į priekį, manau, kad ateis biudžetos svarstymas, ateis mokesčių reforma, kokia jinai ten bus, ar reforma, ar pusreforma, matysim. Tai jis gali būti vėl toks, na, ir populistinis tuo pačiu, nes na, mokesčius visi išmano. Nes šiaip tos kompetencijų stoka truputį juntama. Gerai, o Daliau, jūsų prognozė? Aš tai pirmiausia norėčiau palinkėti šitai koalicijai, kad jinai netitrūktų nuo tos programos ir spartintų valstybės pažangą, kažkaip pažangos kryptis, kad būtų išlaikytos, kad valstybės modernizavimas vyktų. Dabar reikėtų turbūt paminėti, kad visose valstybėse, kur stabilumas politinis yra, ten ateina investicijos, žmogus yra skatinamas pradėti verslauti, užsiimti verslu. Ten visuomenė stabilesnė, todėl aš linkėčiau šitai koalicijai ir visai šitai daugumai stabiliai dirbti, mažiau užsiimti populizmu, grįžti prie dalykinių klausimų, prie programos, kurie yra įsipareigoję prieš rinkėjus ir turiu optimizmo, kad galbūt pavyks jiem mobilizuotis ir dirbti kartu darniai ir įgyvendinti tą programą, nors kiek įmanoma daugiau tų punktų, kur ten labai daug prirašė. Amen. O aš pasakysiu, kad šiandien apie tai, kokius pažymius valdžiai verslas rašo, kalbėjome su Daliu Gedvilu, Lietuvos pramoninkų konfederacijos viceprezidentu ir Rūta Skirienė, Lietuvos investuotojų forumo vykdomoje direktorio. Žinių radijo klausytus raginu pasilikti su Žinių radiju. Greitai mūsų rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę Žinių radiją ir mūsų kassavaitinę rubriką Stebime valdžią, kur mes aptarėme, ką protingo ir nebūtinai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taigi, pirmas dalykas, kurį mes kritikuojame, tai viešoje erdvėje pasigirstančios kalbos apie tai vadinamą cukraus mokestį. Sveikatos apsaugos ministerija jau ruošia konkrečius žingsnius, pradedama greičiausiai pirmas dalykas, nuo ko bus pradės, tai gaivieji gėrimai, spėju vėliau nais ir iki kitų dalykų, kaip sausainiai, saldainiai, šokoladai ir taip toliau. Ir yra, manyčiau, keletas svarbių dalykų, ką reikia žinoti apie šito cukraus mokestį. Visų pirma, tai tą cukraus mokestį mokės vartotojai, tai yra žmonės, pirkėjai, kurie perka parduotuvėse, ir ką labiausiai paveiks tas mokestis, tai sunkiausiai besiverčiančius. Kitaip tariant, jeigu jūs uždirbate daug, tai jums visiškai nesvarbu, kiek kainuoja limonadas ar kitas dalykas. Jeigu jūs esate mažai uždirbantis, tai net mažas kainos pabrangimas, jūs privers pirkti dar pigesnį produktą arba apskritai to produkto nepirkti. Ir čia mano klausimas iš tikrųjų valdžiai, ar jūs tikrai norite didinti kainą šalyje, kur žmonės mano, kad kainų didėjimas yra viena iš trijų pagrindinių šalies problemų. Ar jūs tikrai šitoje vietoje norite dar branginti ir maisto produktus? Kitas dalykas, koks iš tikrųjų yra valdžios tikslas? Ar jie nori, kad žmonės mažiau valgytų, ar kad vietoje, nežinau, šokoladų pirktų obolius? Taip tariant, kabutėse sveikesnį maistą. Tai vėlgi, ne vienas yra tyrimas padarytas apie tai, kad norint, kad tai vyktų, šokolado kaina turi pakilti labai aukštai. Jūs suprantate, kad atviroje rinkoje to negali būti. Jeigu Lietuvoje labai smarkiai bus apmokestintas šokoladas, tai arba žmonės pirks kažkokius šokolado pakaitalus, arba pirks, nežinau, sausainius, saldainius, arba galų gale to šokolado įsiveš iš kitų šalių, kas šiandieninėje atviroje rinkoje yra labai paprasta. Greičiausiai, kas nutiks, kažkas spėjai, bus pasirinkta kažkokia labai siaura produktų grupė, vat, pavyzdžiui, tie patys gaivieji gėrimai arba gazuoti gaivieji gėrimai, jiems bus uždėtas mokestis ir tai turės tris pasekmes. Pirma, dalį žmonių, kaip jau sakiau, jokio poveikio nebus, nes jie uždirba ir gali tų gaivių gėrimų nusipirkti. Kiti žmonės pirks pigesnius gėrimus, nes brangesnių nebeipirks. Trečia, dar treti žmonės tiesiog pirks gaiviosius gėrimus, kur yra negazuoti. Na, pavyzdžiui, tą pačią šaltą arbatą ar kažkokius tai negazuotus gėrimus. To pasekmė, ne viena iš šalių išbandyta, niekas nepasikeis. Tiesiog vietu vienų gėrimų pirksi kitus. Tai va. Tai galim ir toliau tą cukrus mokestį kritikuoti, bet visa esmė yra, mano galva, tai yra labai ciniškas mokestis, kuris, jeigu ir paveiks, tai tuos žmonės, kurie uždirba mažiausiai. Ir aš nemanau, kad valdžia
tokį mokestį turėtų įvedinėti. Abejojame. Kitas dalykas, apie kurį reikėtų iš tikrųjų pamąstyti, tai yra noras daugiau pinigų skirti visuomenės sveikatos stiprinimo fondui. Yra toks fondas, į kurį įeina pinigai gauti iš akcizo už alkoholinius gėrimus, už tabaką, dabar dar siūloma, kad pridėti loterijų ir azartinių lošimo mokesčių. Na, tai tarkim, prieš keletą metų tas fondas buvo apie 1,3 milijono eurų, kurį, žodžiu, išleisdavo švietimui, gyventų apie tai, kad nereikia ten gerti ar rūkyti. Tai dabar norima, kad 18 metais tą fondą padvigubinti, kad jo pinigų suma siektų apie 2,7 milijono eurų, tai realiai, na, beveik senais pinigais 10 milijonų litų. Na, ir čia aš turiu porą minčių. Viena vertus, aišku, svarbu šviesti visuomenę apie tai, kad, na, nereikia piknaudžiauti nei alkoholiu, nei tabaku, nei kitais dalykais, tai iš tos pusės šitą fondą būtų galima palaikyti. Kita vertus, man labai įdomu, kągi gero tas fondas yra nuveikęs. Ar nėra taip, kad tie pinigai tiesiog išeina reklamai, arba dar blogiau politiniai reklamai? Ir aš tikrai nenorėčiau, kad žmokesčių mokėtojų pinigus reklamuotųsi politikai per šitą fondą. Tai aš sakyčiau, prieš skiriant, iš tikrųjų, prieš dvigubinant fondą iki beveik 3 milijonų eurų, reikėtų pasidomėti, ką gero jis yra padaręs. Pritariame. O dabar geri dalykai. Pirmas geras dalykas, tai yra numatytas toks projektas, kad infrastruktūra, ar tarkim sklypą, kuriame investuotojas pasiruošia ar įsipareigoja statyti kažkokią tai gamyklą, fabriką ar atlikti kažkokias tai investicijas, dalį jo lėšų būtų galima sutvarkyti arba dalį infrastruktūros būtų galima sutvarkyti Europos Sąjungos arba valstybės lėšomis. Ir ką būtent bus galima sutvarkyti už tuos pinigus, tai yra inžineriniai statiniai, visuomenės paskirties objektai, pavyzdžiui, gatvės arba įrengimas, arba prijungimas prie dujotikių, elektros, šilumos tinklų ar komunikacijų. Paprastai tariant, Europos Sąjungos dalį fondų bus galima nukreipti ne gatvėmis, kurios niekas nevaikšto asfaltavimui ir plytelių dėjimui, bet būtent sklypų, kuriuose bus investicijos sutvarkymui. Tai čia, manau, yra geras dalykas. Dabar reikės, norint, kad tos lėšos būtų skirtos, reikės išpildyti 2 iš 3 sąlygų. Tos sąlygos yra tokios. Pirma, tai reikia investuoti per metus nuo infrastruktūros sutvarkymo. Na, paprastai tariant, jūs kaip investuotos įsipareigosite. Jeigu už, tarkim, Europos Sąjungos pinigus yra sutvarkomas sklypas, tai jūs savo ten tą fabriką ar investiciją turite atlikti per metus laiko nuo to, kai tai buvo padaryta. Antras, yra tokie kriterijai. Investicijos turi būti bent 1,5 milijono eurų, 20 darbo vietų 3 metams, už mažiau negu vidutinis darbo užmokestis toje savivaldybėje. Žodžiu, jeigu jau jūs kuriate fabriką, tai jūs turite bent 20 žmonių 3 metam įdarbinti. Ir trečia sąlyga yra, ar trečias kriterijus, turite investuoti į tas probleminės teritorijas arba laisvasis ekonominės zonas arba mokslo ir technologijų parkus ar pramonės parkus. Paprastai tariant, viena iš sąlygų yra, kad reikia investuoti ten, į tuos regionus, kurie probleminiai arba laisvasis ekonominės zonas. Tai va, jeigu 2 iš 3 sąlygų išpildote, galite pretenduoti, kad vėlgi sklypas, į kurį planuojate investuoti, bus sutvarkytas valstybės arba Europos Sąjungos lėšomis. Tikrai manau, kad yra vienas iš neblogų būdų, kur tos pinigus panaudoti. Pritariame. Taip, kita gera naujiena, tai yra greitesnis prijungimas prie elektros tinklų. Dėl ko tai yra svarbu, jeigu pastatai fabriką, pastatai sandėlį ar šiaip kažką statai, kiek laiko tau užtruks prisijungti prie elektros tinklų ir yra vienas iš kriterijų, pagal ką tu rinkėsi, kurioje šalyje investuoti. Ir tai yra irgi vertinama Pasaulio banko Doing Business indekse. Tai dabar yra keletas pakeitimų. Siūlomi yra nedideli, bet mano galva svarbus ir jie paspartins prijungimą. Tai pirma, apskaitos prietaisai, skaitliukai, galės būti įrengiami jau kuomet tinklų operatorius pabaigs rangos darbus, nelaukiant, kol gausite atestatą iš energetikos ministerijos. Taip susitaupys 3 dienos. Manau, yra protinga. Antra, prijungimo paslaugos terminas, tai yra per kiek laiko jūs turi prijungti prie elektros, yra mažinamas nuo 45 kalendorinių dienų iki 40 kalendorinių dienų. Jeigu yra šitos sąlygos, išlaidos neviršyje 35 tūkstančių eurų, jūs pasirinkate metinį rangovą iš sąrašo darbams atlikti, ir vartotojas, pats kaip vartotojas, parengėte elektros įrenginių rekonstruojimo darbų projektą ir sąmatą. Žodžiu, jeigu tuos kriterijus atitinkate, tuomet maksimalus terminas per kiek laiko užtruks elektros prijungimas bus 40 dienų, o ne 45, tai reiškia 5 dienom pagreitėja.
Kitas dalykas, jeigu visus darbus norite, kad atliktų operatorius, tuomet paslaugos terminas trumpėja nuo 75 iki 70 kalendorinių dienų. Na, vienai par kitaip žiūrint, 5 dienomis viskas bus greičiau. Tada, jeigu esate vartotojas, kurio elektros įrenginių leistinoji galia yra nedidesnė kaip 250 kW, tai vėlgi išduodamų prijungimo sąlygų terminas trumpinamas nuo 5 iki 3 darbo dienų. Tai vėlgi, dokumentacija, jeigu norite įsirengti savo įrenginius, reikia gauti technines detalės iš tinklų, tai dabar anksčiau tai gauti per 5 dienas, dabar per 3. Tai visą tai sudėjus stoposi nedaug nei mažai 11 dienų. Vėlgi, 11 dienų yra gerai, ypač kai tai yra trumpinama. Tai tikrai sveikiname valdžią už tą pasiūlytą sprendimą. Aš manau, galima dar ir ambicingiau, bet gerai pradėti ir čia. Stebime valdžią. Nu tai va, viskas, ką buvome paruošę jums šiai savaitėj, žiūrėkite, išėjęs įmant atostogauti ir iš karto netgi šviesiau pasidarė. Susitiksime kitą savaitę. Jūs klausotės žinių radio.